Šiandien gegužės 12 diena ir mes atvykome į Prahą. Būtent pabandysime apžiūrėti, kiek tai pavyks, ir kažką papasakoti apie šį įdomų ir puikų miestą. Yra sakoma, kad Praha tai miestas, kuriame kiekvienas žingsnis slepia istoriją, grožį ir magiją. Praha yra Čekijos sostinė ir be abejo didžiausias šalies miestas, išsidėstęs abiejose Vltavos upės krantuose ant 5 kalvų. Tai svarbus šalies pramonės, kultūros, mokslo ir susisiekimo centras. Miesto centras yra sudarytas iš 5 atskirai egzistavusių miestų, o nuo 1992 metų įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Pavyzdžiui, centrinėje miesto dalyje yra net 7 tiltai. Vizitas ne tik pažintinis, bet ir akademinis, todėl pirmiausia apsilankysime universiteto pedagogikos fakultete. Būtent Karolio universiteto pedagogikos fakultetas yra vienas svarbiausių šios prestižinės Čekijos aukštosios mokyklos padalinių, kuris specializuojasi mokytojų rengimo ir edukacijos tyrimų srityse. Žinoma, visko papasakoti apie Prahą neturime tikslo, tačiau šiek tiek pravartu pasakyti. Prahos teritorijoje žmonės gyvena jau 4. tūkstantmetyje prieš Kristų, o 5. tūkstantmetyje prieš Kristų čia gyveno keltai, vėliau germanai, o nuo 6 amžiaus slavai. 9 amžiaus antrojoje pusėje įkurtas Gradas tapo Šemislų dinastijos rezidencija, o nuo 10 amžiaus Praha tapo Čekijos sostinė. 973 metais čia įsteigta vyskupija, o nuo 1344 metų arkivyskupija. Miestas buvo svarbi Šventosios Romos imperijos imperatorių rezidencija. 1918 metais Praha tapo Čekoslovakijos sostinė, o nuo 1993 metų nepriklausomos Čekijos sostinė. Štai atėjome prie Vltavos upės ir pereisime garsiuoju Karolio tiltu. Karolio tiltas yra vienas žymiausių ir seniausių Prahos simbolių, jungiantis senamiestį su Mala Strana rajonu būtent per Vltavos upę. Tai gotikinis akmeninis tiltas, kurio ilgis 515 metrų, plotis beveik 10 metrų, o aukštis 13 metrų. Tiltas pradėtas statyti 1357 metais karaliaus Karolio IV nurodymu, kai senasis tiltas buvo sunaikintas potvynio. Statybai vadovavo žymus architektas Peteris Partleris ir akmentašys Oto.
Statyba truko beveik pusę amžiaus. Tiltas buvo baigtas 1402 metais. Na, kaip matyti, Karolio tiltas yra akmeninis, arkinio tipo tiltas, laikomas gotikinės architektūros šedevru. Jį puošia 30 barokinių skulptūrų, vaizduojančių šventuosius ir biblinės figūras. Daugumos skulptūrų sukurtos tarp 1683 ir 1714 metų, na, o viena žymiausia yra Šventojo Jono Nepomuko statula. Šis šventasis, būtent laikomas Čekijos globėjų, buvo įmestas nuo tilto į upę už nepaklusnumą karaliui, o vėliau paskelbtas šventuoju. Nuo 1965 metų originalios skulptūros perkeltos į muziejus, o ant tilto pastatytos jų kopijos. Na, yra sakoma, kad kertinį akmenį 1357 metais Liepos 9 dieną, netgi tiksliu laiku, padėjo pats Karolis IV, remiantis astrologų patarimais. Data ir laikas pasirinkti pagal magišką nelyginių skaičių seką. Karolio tiltas, žinoma, yra populiari turistų vieta, primenanti galeriją po atviru dangumi. Tiltas laikomas vienu gražiausių architektūros paminklų pasaulyje. Praha nebejotinai miestas, į kurį dažniausiai norisi sugrįžti dar kartą. Tai miestas, kuris turi nuostabią architektūrą, daugybę senų, istoriją pasakojančių pastatų, vingiuotų gatvelių. Praha dar dažnai vadinama ir 100 bokštų miestu, neretai savo grožiu lyginama romantiškajam Paryžiui. Reikia pasakyti, kad Prahos tramvajų sistema yra viena seniausia ir didžiausia Europoje, laikoma svarbiausia žeminio viešojo transporto tinklu miesto centre. Pirmasis beje arklinis tramvajus pradėjo kursuoti 1875 metais, o elektrinis tramvajus 1891 metais. Keliaujame toliau link Prahos pilies. Tai bene vienas svarbiausių objektų Prahoje. Na, pabandysime taip pat apžiūrėti. Prahos pilis yra didžiausia senovinė pilis pasaulyje, įsikūrusi ant aukščiausios Prahos kalvos, kairiajame Vltavos upės krante. Jos ištakos siekia 9 amžių, kai apie 870 metus ją įkūrė kunigaikštis Barživojus, nuo kurios prasidėjo Prahos istorija. Na, pilies kompleksas išties yra gana didelis, užima maždaug 45 hektarus ir tikrai visko apžiūrėti, na, tiesiog neįmanoma. Na ir šis kompleksas apima įvairius svarbius pastatus bei teritorijas, pavyzdžiui, Šventojo Vyto katedrą, Švento Jurgio baziliką, žinoma, senųjų karališkųjų rūmų kompleksą, Daliborkos bokštą, karališkuosius sodus ir garsiąją auksinę gatvelę, kurioje kadaise gyveno pilies šauliai ir auksakaliai. Na, architektūriniu požiūriu pilis yra unikalus romaninio, gotikos, renesanso, baroko ir manierizmo stilių derinys. Pagrindinis pilies objektas, žinoma, yra gotikinė Šventojo Vyto katedra, kuri pradėta statyti 1344 metais. Na ir katedroje saugomos karališkosios relikvijos, Bohemijos karūnos brangenybės ir karalių antkapiai. Pilies kiemai ir pastatai buvo daug kartų rekonstruoti, ypač 18 amžiaus baroko ir neoklasicizmo stiliais. Prahos pilis buvo svarbi Čekijos karalių, Šventosios Romos imperatorių, o vėliau Čekoslovakijos bei Čekijos prezidentų rezidencija.
Vienas žymiausių pilies elementų, kaip jau minėjome, yra auksinė gatvelė, kuri išsiskiria mažais spalvingais nameliais, dabar pritaikytais, žinoma, suvenyrų parduotuvėms ir muziejams. Pilies kompleksas taip pat garsėja savo sodais, gynybiniais bokštais ir didžiulėmis reprezentacinėmis salėmis. Kaip jau minėjome, Švento Vito katedra yra tikrai pagrindinė Prahos pilies dalis. Katedra yra išties įspūdinga, gotikinio stiliaus, ir jos matmenys taip pat įspūdingi - 124 metrų ilgio ir 60 metrų pločio, o pagrindinio bokšto aukštis siekia daugiau negu 100 metrų. Katedroje yra saugomos svarbios relikvijos, kaip jau minėjome, tarp jų šventųjų Vito, Vaclovo ir Adalberto relikvijos, taip pat Bohemijos karūnos brangenybės ir žinoma daugybė karališkųjų antkapių, įskaitant Čekijos karalių ir Šventosios Romos imperatorių palaikus. Katedros interjeras puošiamas mozaikomis, freskomis ir skulptūromis iš įvairių epochų, tiek gotikos, renesanso ir baroko laikotarpių. Vakarinis fasadas buvo baigtas 1929 metais, o viduje yra kelios svarbios koplyčios, tarp jų ir Šventojo Vaclovo koplyčios ir Vaclovo kapas. Išties katedra yra ne tik architektūros šedevras, tą tikrai galima puikiausiai pamatyti, bet ir svarbiausia Čekijos religinė ir istorinė vieta, kurią verta aplankyti, jeigu norime pažinti Prahos ir visos šalies kultūros paveldą. Priekyje kaip tik matome dar vieną katedrą, tai Šventojo Jurgio bazilika, taip pat viena seniausių ir svarbiausių Prahos pilies kompleksų pastatų, išsiskiria savo istorija, architektūra ir žinoma kultūrinė reikšmė. Ir ši bazilika yra seniausias išlikęs religinis pastatas Prahos pilyje ir vienas seniausių visoje Prahoje. Manoma, kad ji įkurta apie 920 metus. Bazilika aiškiai išsiskiria romaninio stiliaus architektūra, kurią papildo vėlesni gotikos ir baroko elementai, ypač 17 amžiaus barokinė fasado dalis. Jurgio bazilika yra puikus romėniškos ir gotikinės architektūros derinio pavyzdys, kuris atspindi jos ilgą istoriją ir statybų raidą. Tai išties architektūrinis sintezės pavyzdys, kur romėniški tvirtumo ir paprastumo bruožai susilieja su gotikos lengvumu, vertikalumu ir dekoratyvumu. Ir žinoma, nuo Prahos pilies kalno atsiveria išties įspūdingi miesto vaizdai, kurie apima senamiestį, Vltavos upę, Karolio tiltą ir žinoma kitus svarbius architektūrinius objektus. Iš pilies apžvalgos aikštelių galima matyti visą Prahos širdį. Taigi pamažu leidžiamės nuo pilies kalno žemyn, iš esmės apėjome ratu,
Dar apžiūrėsime pilį iš kitos kalno pusės. Akivaizdu, kad Prahos pilies kalnas yra viena geriausių vietų mieste, kur galima mėgautis kvapą gniaužiančią 360 laipsnių panorama, kuri apima svarbiausius Prahos istorinius, architektūrinius objektus, taip pat Vltavos upės vingius. Pasiekėme kitą miesto dalį, būtent Malastrana arba Malostranska. Lietuviškai tai yra mažasis miestas, yra viena seniausių ir gražiausių Prahos miesto dalių, taip pat įsikūrusi kairiajame Vltavos upės krante, iš esmės tiesiai po Prahos pilimi. Ji buvo įkurta 1257 metais čekų karaliaus Otakaro antrojo Premislo ir iš pradžių buvo nepriklausomas miestas, skirtas aptarnauti pilį bei jos gyventojus. Keliaujame toliau ir apžiūrėsime dar vieną itin įdomų dalyką. Būtent praeisime siauriausią gatvę. Siauriausia Prahos gatvė yra vadinama Vinarna Čertovka ir yra įsikūrusi istorinėme Malostranska kvartale netoli Karolio tilto. Ši gatvė yra vos apie 50 cm pločio ir apie 10 metrų ilgio. Todėl dviem žmonėms prasilenkti joje praktiškai neįmanoma. Dėl siaurumo eismą šioje gatvėje reguliuoja net šviesoforas. Gatvė tikrai išsiskiria savo žavingumu ir unikalumu, įsiterpusi tarp kelių namų, o šalia veikia restoranas, turintis tokį pat pavadinimą kaip ir pati gatvė. Tai viena iš įdomiausių ir mažiau žinomų Prahos vietų, kuri pritraukia smalsius lankytojus. Grįžtame link Karolio tilto, grįšime į senamiestį. Ir keletas žodžių apie upę. Būtent Vltava yra ilgiausia upė, tekanti Čekijos teritorijoje, vien Čekijos teritorijoje. Ir jos ilgis siekia apie 450 km. Ji prasideda Šumavos aukštikalnėse pietų Čekijoje, teka per tokius svarbius miestus kaip Český Krumlovas, Český Budějovica ir Praha žinoma, o ties Melnikų įteka į Elbę arba čekiškai vadinama Labė. Vltava yra pagrindinė upė Prahoje, per ją būtent driekiasi garsusis Karolio tiltas. Žinoma, upė yra svarbi tiek gamtiniu, tiek ekonominiu požiūriu. Jos baseino plotas yra apie 28 000 km². Pakrantėse, kaip jau minėjome, išsidėstę didžiausi miestai, būtent Praha, Český Budějovica ir Melnik. Prahoje upė, žinoma, suteikia miestui ypatingą žavesį, o nuo jos krantų ir tiltų, ypač nuo Karolio tilto, atsiveria nuostabios miesto panoramos. Žinoma, pravartu pasivaikščioti ir po senamiestį, būtent Prahos senamiestis, čekų kalba vadinama Staré Mesto. Yra istorinė miesto dalis, įsikūrusi dešiniajame Vltavos upės krante ir, kaip jau minėjome, nuo 1992 metų įtraukta į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Nėra abejonių, kad tai yra miesto širdis,
kurioje išliko viduramžių laikų gatvių tinklas ir daug architektūros paminklų, reprezentuojančių gotikos, renesanso ir baroko stilius. Nesunkiai galima suprasti, kad senamiestis su mažuoju miestu vadinamu Mala Strana jungia būtent Karolio tiltas, kuris, kaip jau sakėme, puoštas daugiau negu 30 barokinių skulptūrų. Senamiestis buvo svarbus prekybos ir kultūros centras nuo 9 iki 10 amžiaus. Tačiau per istoriją patyrė įvairių gaisrų ir sukilimų, kurie paveikė jo architektūrą. Ir ypač po 1541 metų gaisro dalis gotikos pastatų buvo sunaikinti. Koksgi miestas be geležinkelių? Užsukame į Prahos geležinkelio stotį. Būtent pagrindinė geležinkelio stotis, čekiškai vadinama Praha Glavni Nadražai, yra didžiausia ir svarbiausia traukinių stotis Prahoje ir žinoma visoje Čekijoje. Ji įsikūrusi miesto centre, iš esmės vos 5 minučių pėsčiomis nuo Vaclavo aikštės. Stotis yra gana moderni ir gerai įrengta. Joje veikia 24 valandas dirbanti bagažo saugykla, valiutų keityklos, bankomatai, turizmo ir traukinių informacijos punktai, žinoma restoranai, kavinės, parduotuvės. Ir Prahos pagrindinė stotis aptarnauja tiek vidaus, tiek tarptautinius maršrutus į Vokietiją, Lenkiją, Slovakiją, Austriją, Vengriją ir žinoma kitas šalis. Vėl grįžtame į senamiestį. Žinoma, jam apžiūrėti laiko visuomet trūksta. Ši miesto dalis yra viena lankomiausių Prahoje, kur gausu muziejų, restoranų, parduotuvių, vyksta įvairūs kultūriniai renginiai. Todėl jie išlaiko gyvą ir autentišką viduramžių miesto dvasią. Galima vaikščioti ir grožėtis senovinę architektūrą. Pagristai galima sakyti, kad Prahos senamiestis yra istorinė, architektūriškai turtinga miesto dalis, kuri atspindi Prahos ir žinoma visos Čekijos kultūros, meno ir istorijos paveldą. Žinoma, būtinai reikia pasimėgauti kava ir vietiniais kepiniais. Vienas iš tokių yra Trdelnik, tradicinis čekų kepinys, labai populiarus tiek tarp vietinių gyventojų, tiek turistų. Tai saldus pyragas pagamintas iš tešlos, kuri suviniojama ant cilindro formos ritinio ir kepama ant atviros ugnies arba anglių, kol tampa traški ir auksinės spalvos. Dar galima paminėti, kad nors Trdelnik dažnai siejamas su Čekija, jo kilmė taip pat siejama ir su Slovakija bei Transilvanija. Tačiau šiandien jis yra tapęs neatsiejama Čekijos kulinarinio paveldo dalimi ir vienu iš tikrai iš labiausiai atpažįstamų čekų desertų. Užsukome į dar vieną bažnyčią, tai Švento Mikalojaus arba čekiškai Kastel Svatého Mikulaše bažnyčia. Yra viena žymiausių baroko stiliaus bažnyčių Prahoje. Ji pastatyta 18 amžiaus pradžioje ir yra išskirtinis baroko architektūros pavyzdys būtent Čekijoje. Bažnyčia garsėja savo prabanga, puošniais interjerais, freskomis ir skulptūromis, kurias žinoma kūrė žymus to laikotarpio menininkai.
Einame toliau link miesto rotušės. Būtent rotušė yra svarbus istorinis ir architektūrinis miesto simbolis, įsikūręs Senamiesčio aikštėje. Ištakos siekia 1338 metus, kai pradėti sujungti atskiri miesto namai į vieną kompleksą. Na ir tai tapo Senamiesčio administracijos būstinė. Rotušę sudaro 5 skirtingo architektūrinio stiliaus pastatai, o dominuojantis elementas žinoma yra gotikinis bokštas su koplyčia ir garsiuoju astronominiu laikrodžiu, kuris pastatytas 1410 metais ir restauruotas 1490. Rotušės bokštas yra vienas iš pagrindinių Prahos senamiesčio orientyrų, o pats pastatas per amžius buvo svarbi miesto valdžios ir politinių įvykių vieta. Čia buvo išrinktas Bohemijos karalius Jurgis Odebradietis. Reikia pasakyti, kad per Antrąjį pasaulinį karą Rotušė buvo apgadinta Prahos sukilimo metu. Ypač nukentėjo garsusis astronominis laikrodis, kuris vėliau žinoma buvo restauruotas. Šis astronominis laikrodis, dar kitaip vadinamas orlojų, yra vienas seniausių ir sudėtingiausių viduramžių laikrodžių pasaulyje, įrengtas Senosios Rotušės bokšte 1410 metais. Jį sukūrė 2 meistrai, iš kurių vienas buvo Hanusas. Na ir pagal legendą jisai buvo apakintas miesto tarybos narių, kad niekas negalėtų sukurti tokio pat laikrodžio. Kas valandą nuo 9 iki 21 valandos prie laikrodžių susirenka daug turistų, kad pamatytų šį unikalų mechaninį pasirodymą, kurį užbaigia gaidžio giedojimas ir judančių figūrėlių scena. Šis laikrodis yra ne tik technikos stebuklas, bet ir žinomas svarbus kultūros bei istorijos simbolis, atspindintis viduramžių mokslo, meno ir religijos sintezę. Žinoma, užsukame ir į vieną iš prekybos centrų, būtent prekybos centrą Čorny Most. Tokių prekybos centrų Prahoje, žinoma, yra gausu. Šis prekybos ir pramogų kompleksas įsikūręs Prahos rytinėje dalyje, būtent netoli Čorny Most metro stoties. Tai vienas iš didžiausių ir populiariausių prekybos centrų Prahoje. Prahos metro yra taip pat greitas, efektyvus ir švarus miesto požeminis transportas, veikiantis nuo 1974 metų. Sistema susideda iš 3 linijų – žalios, geltonos ir raudonos, kurios kartu aptarnauja 61 stotį. Prahos naktinis gyvenimas taip pat yra gyvas ir įvairiapusis, siūlantis daugybę barų, klubų ir pramogų vietų, kur galima mėgautis muzika, šokiais, draugų kompanija iki ankstyvo ryto. Mieste veikia tiek modernūs naktiniai klubai, tiek tradiciniai barai. O žinoma, populiariausios vietos dažnai būna Naujajame mieste ir Senamiestyje. Reikia pasakyti, kad Praha yra antra pasaulyje pagal barų ir naktinių klubų skaičių tankį, nusileidžianti tik tokiems miestams kaip Londonas ar Niujorkas. Tai reiškia, kad pasirinkimas labai platus ir labai įvairus. Apsilankome dar vienoje Prahos miesto vietoje, tai yra Namesti Mirų, arba lietuviškai Taikos aikštė. Yra svarbi Prahos Vinogrado rajone esanti aikštė, po kuria įrengta giliausia Prahos metro stotis, būtent Namesti Mirų, kuri yra A linijoje. Ši metro stotis yra net 53 metrų gylyje ir turi ilgiausius bei greičiausius eskalatorius Europoje. Būtent Namesti Mirų aikštė
yra kultūrinis ir socialinis Vinogradai rajono centras. Čia vyksta įvairūs renginiai. Na ir žinoma, šis rajonas yra patogus susisiekimui su kitomis miesto dalimis. Apžiūrime taip pat ir bažnyčią, tai yra Šventos Liudmilos bažnyčia šitame rajone. Išties išskirtinis Prahos neogotikinės architektūros pavyzdys ir žinoma vienas pagrindinių šios aikštės simbolių. Ši bažnyčia pastatyta 1892 metais, yra įspūdinga neogotikinė bazilika su 2 aukštais varpiniais bokštais ir puošniu portalu su skulptūromis. Na ir bažnyčia žinoma dominuoja Taikos aikštėje ir yra pagrindinis šio rajono architektūrinis akcentas. Kaip matome, aikštę supa įspūdingi 19–20 amžiaus architektūros pastatai, daugiausia neoklasikinio ir neogotikinio stiliaus, kurie suteikia vietą elegancijos ir žinoma istorinio žavesio. Aplink aikštę taip pat gausu kavinių, restoranų ir parduotuvių ir tai žinoma pritraukia lankytojus visą dieną ir žinoma vakarais. Būtinai užsukome ir į autobusų stotį. Florence yra pagrindinė Prahos centrinė autobusų stotis, įsikūrusi miesto dalyje, kur susikerta metro linijos B ir C. Tai yra svarbus, žinoma, tarptautinio ir tolimojo susisiekimo autobusų mazgas, iš kurio vyksta reisai į daugelį Europos miestų ir, žinoma, Čekijos vietovių. Stotis yra gerai susieta su miesto centru. Kaip jau sakėme, metro linija B leidžia per maždaug 5 minutės pasiekti pagrindinės miesto vietas. Šalia stoties taip pat yra žinoma tramvajų stotelės, todėl susisiekimas su kitomis miesto dalimis yra itin patogus. Florence taip pat yra svarbi transporto sankirta, nes čia susilieja pagrindinės miesto ir tarptautinės autobusų linijos. Todėl tai yra patogi vieta keliaujantiems tiek į Prahą, tiek iš jos. Netoliese yra viešbučiai, pavyzdžiui, Hilton Praha, kas taip pat yra patogu keliautojams. Viską pamatyti ir apie viską papasakoti tiesiog neįmanoma. Aišku viena, kad Praha tai miestas, kuriame kiekviename žingsnyje slepiasi istorija, grožis ir magija. Jis tiks tiek meno mylėtojams, tiek nuotykių ieškotojams, tiek tiems, kurie tiesiog nori pasinerti į viduramžių atmosferą. Iki kitų kelionių.